Va. Tai va, tai tie, kas sėdite savo sodybose, kaip sakoma, rankas sukišę į žemę, ar obuolius raškote nuo savo obelų, ar kitus vaisius nuo vaismedžio. Tai ar avietės kokias nuo vietynų. Tai aš baltai jums pavydžiu ir džiaugiuosi to pačiu dėl jūsų, nes aš tai taip va sėdžiu bute. Po miestą dabar šlitinėju truputėlį po savo rajoną. Nes tiesiog nusprendžiau, kad man reikia išeiti šiek tiek į gryną orą, vaikams siūliau, bet nei vienas nenorėjo. Tai aš išėjau viena ir galvoju, jums įrašysiu šitą įrašiuką. Pasidalinsiu savo savijautą. Per ilgai kažkaip užsisėdėjau aš matyt tam bute. Per daug čia tų visokių veiklų veikiau, tokia savijauta prasta ir to gryno oro labai norisi, bet kaip, žinokit, su amžium norisi į gamtą. Vyras siunčia tos įrašus ir aš galvoju, Dieve, kaip ir aš noriu. Šitą sodybą apleista, bet kaip aš noriu ten kapstytis, tvarkyti, gražinti. Oi, tiesiog visko norisi, kas susijęs su gamta. Ir manau, kad tai yra amžiaus dalykas. Amžiaus dalykas. Tai va. Tai tokį poreikį turiu, va, įdomu tiem, kam artėja, tarkim, 50, ar irgi panašiai jaučiatės. Ypač tie, kurie neturi savo, sakykime, sodybų arba sodų, ar irgi panašiai jaučiatės, kad norisi kažkur į gamtą, būti gamtoj. Ar čia tik mano toks poreikis? Nes aš kai nuvažiuoju į savo tėvų, sodybą, negaliu pavadinti, į tokį jie turi savo teritoriją šiek tiek, bet tai yra aptverta teritorija, mažai ir aplink visur kaimynai. Tai žinokite, jau man ten yra per ankšta. Todėl, kad mūsų sodyba nors ir yra apleista, bet yra nemaža teritorija ir yra tik vieni kaimynai šalia mūsų. Ir tai jie nėra šalia mūsų namo, nėra taip arti, o kiti tai iš vis toli. Turiu minti tų jų